Labas vakaras. Eteryje Dzūkijos televizijos žinios. Šiandien žiniose žiūrėkite. Šiandien žiniose. Lazdijų taryba vyriausybė žada paduoti į teismą. Bet mes pasiruošę duoti vyriausybės nutarimą vyriausybė į teismą. Alytaus rajono savivaldybė kviečia į Kaziuko Kermošių bei Lietuvos valstybės nepriklausomybės atkūrimo metinės. Galvijų neprižiūrinčiam rajono ūkininkui iki pirmadienio leista pasitaisyti. Aš aiškinau, kodėl įvyko. Dvi savaitės abie techniką sulūžusi buvo. Šiandien Lazdijų rajono savivaldybėje vyko mamyčių su mažais vaikais akcija, palaikanti ligoninės akušerijos skyriaus išlikimą. Tiesa, nei maži vaikai bei mamyčių pasisakymai sveikatos apsaugos ministerijos ir ligoninių kasų vadovų nesugraudino. Lazdijų meras pareiškė, jeigu bus naikinamas akušerijos skyrius, vyriausybė paduos į teismą. Šiandien ties įėjimu į Lazdijų rajono savivaldybę stovėjo akcijos palaikančios ligoninės akušerijos skyriaus išlikimą simbolis – kūdikio vežimėlis. Mamytė su mažais vaikučiais rinkosi tarybos posėdžių salėje. Mes labai norime, kad neuždarytų mūsų akušerijos skyriaus. Pasitikime personalų, kolektyvų, labai draugiškas šiltas. Mes taip pat atkeliavimo į pasaulį tame skyriuje, netgi anksčiau laiko. Mumis labai puikiai pasirūpino, tai norėtume, kad ir antras gimtų tame pačiame skyriuje. Tiesiog reikia palaikyti savo miestą ir savo miesto žmonės, nes mažas miestelis tiesiog viską uždarinėja, masiškai nieko nebelieka. Dėl to pagrindinėje tokia mintis ir idėja buvo ateiti čia. Tikrai yra sąlygos puikios ir iš tikrųjų tikrai verta, nes didmiestį paprasčiausiai gydytojai per didelis krūvis ir nesuspėja tinkamai skirti dėmesio kiekvienai pacientei. Tai iš tikrųjų labai labai, labai svarbu, nes mes mokam mokesčius ir tas paslaugų kokybė turėtų būti vienoda visur. Ir tiek provincijoje, tiek didmiestyje, jeigu nuvyksti, tai tas aptarnavimas turėtų būti adekvatus taip pagal situaciją. Tuo tarpu Lazdijų rajono meras Artūras Margelis, sveikatos apsaugos viceministra, ligonių kasų direktoriaus pavaduotoja, pakvietė savo akimis apžiūrėti ligoninę. Buvo apžiūrėti skyriai, daugiausiai dėmesio skirta akušerijos skyriui. Prieš pasirodant svečiams iš Vilniuje skyriuje gimė mergaitė, pajuokauta gal tai geras ženklas ir mažylė suminkštins valdininkų širdis. Per šiuos metus, lyginant su praėjusiu metu tuo pačiu laikotarpiu, skyriuje gimė 12 vaikų daugiau. Tačiau nesiekė, kaip yra vyriausybės nutarime, 300 gimdymų per metus. Mūsų vizito tikslas šiandien būtent pasakyti, kad mes ligoninę palaikom. Mes labai džiaugiamės, kad mes išsprendėm tą situaciją, kuri buvo, kai ligoninė nuo metų pradžios nepasirašė sutartį su ligonių kasom ir galų galę susidarė ir jau ir su finansiniam problemam ir su rizika veiklos teistinumo. Tai tas klausimas yra išspręstas, sutarties pratesimas pasirašytas, ligoninė jau gavo pinigus, galėjo atsiskaityti su kreditoriais. Kas liečia klausimą dėl akušerijos? Tai vėlgi turim suprasti, kad nei ministerija, nei ligonių kasos nepriima sprendimą uždaryti ir neuždaryti. Bet mes esame pareigoti ir teisės aktų, ir vyriausybės nutarimų dėl tų lėšų, kurios yra mūsų valdymo srityje, priims sprendimus tik remiantis teisės aktais ir remiantis racionalią logiką. Šiuo atveju mes turime aiškius skaičius – 300 gimdymų per metus, rodiklis ir 200 gimdymų dar toli nesiekiantis rodiklis pačios ligoninės. Mes manome, kad dabar pasikeitusi situacijai, kai vis mažiau gyventojų, kai Lietuva susiduria su gyventojų mažėjimų skaičiu, labai sunku tikėtis ateityje ryškesnių pasikeitimų. Todėl reikia priimti racionalius sprendimus. Jau tame susitarime dėl pernykštės sutarties pratesimo, jau ten akušerijos nebeliko. Vykdant vyriausybės nutarimą ir mūsų pozicija, kad mūsų tas pats vyriausybės nutarimas neleidžia sudaryti naujos sutarties šiems metams su akušerija. Jinai galėtų būti be akušerijos, tačiau pirmiausia, informacija visoms Lazdijų rajono gyventojams, kuriems gali reikti šitos akušerijos paslaugų, kurios, paprastai sakant, kurios gimdys, visi tie gimdymai, kur jie įvyktų, bus apmokėti mūsų, reiškia, ar Lietuvoje, ar kur jos važiuos. Be to dar galiu paminėti, kad greitoji medicinos pagalba veža iš bet kokio taško gimdyves ir mes ligonių kasos mokam už kiekvieną tokį pervežimą. Vis tik Lazdijų meras pasiryžęs vyriausybę paduoti į teismą, jeigu nebus atsižvelgta į prašymą, nenaikinti akušerijos skyriaus. Bet mes pasiruošę duoti vyriausybės nutarimą vyriausybę į teismą. Kaip man išaiškino juristai ir advokatų kontoros, kad
šitas nutarimas dėl 300 nėra grįstas įstatymais. Tai pačia ministerija kilo abejonės, turi užkulisinius informaciją, kad patys jie bijosi šito, kad mes duotume į teismą. Tai jeigu nebus jų... tas nutarimas tiesiog netitinka įstatymų. Tai pati ministerijos aukščiausi pareigūnai diskusijas veda slaptas ir bijo šitos, reiškia, patarimo teismą. Nes jie patys abejoja, kas paduos į teismą, tas laimės. Tai mes tą pasiruošę daryti. Tai kada jūs duosite į teismą? Čia atmiausiu metu mes dėliojom veiksmų planą, turim juristų, dėliojom popierį ir jeigu nebus išlaikytas mūsų akušerinis skyrius, mes iš karto kreipsimės į teismą. Nenorime tapti senelių namų ligoninė ar slaugos ligoninė. Mes esame pasienio ligoninė, teikiame akušerių visas paslaugas kompleksiškai. Ir paslaugų įkainiai manęs nedomina. Pavyzdžiui, manęs domina bendra lėšų suma ligoniniai. Jie išdėlioja, pavyzdžiui, sumažina įkainius už akušeriją, chirurgiją ir reanimaciją. Tada aiškina, kad šitie skyriai nuostolingi yra, o neva terapija yra labai pelninga. Ir tipo terapija išlaiko kitus skyrius. Tai tokių Lietuvoje, pavyzdžiui, yra buvę, pavyzdžiui, Palangos ligoninė uždarė taip. Nes patys... Tai aišku, tai čia tam tikrai tyčia, psichologiniai visi dalykai iš to vieto yra ir pradeda aiškinti, kad čia mane va, tai reikia, iš gyvenimo reikia skyrių kažkokių tai sumų didelių. Tai aš noriu pasakyti, kad mūsų ligoninė dirbo pelningai ir aš sakau, jūs duokit mums pinigus, mes patys sutvarkysim su išlaidom. Daina Barnauskaitė, Darius Mincevičius, Dzūkijos televizija. Alytaus rajono savivaldybė kviečia Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo metinės paminėti tradiciškai. Visi rajono gyventojai bei svečiai kviečiami į simną, kur vyks iškilmingas minėjimas. Plačiau apie tai netrukus. Alytaus rajono savivaldybė kviečia Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo metinės paminėti Simno mieste, kuriame vyks tradicinis tūkstantinės žmonių minės sukviečiantis Kaziuko Kermošius. Kiekvienam lietuviui ir valstybės gyventojui ta diena yra labai svarbi ir mūsų pareiga, politikų ypatingai ir verslininkų, žmonių tiems, kuriems pasisekė, sakym, gyvenimas, kurie kuria laisvoje Lietuvoje, kurie gyvena laisvoje Lietuvoje, tai yra proga padėkoti tiems žmonėms, kurie balsavo dėl šito, yra padėkoti žmonėms, kurie dalyvavo aktyviai tam sąjūdyje, valstybės atkūrime, yra diena, dar kartą prisiminti mūsų valstybės pamatus ir vasario 16 ir tą perduoti patirtį jaunimui. Tiesiog tai yra didelė šventė, didelis džiaugsmas, esam laisvi, turim būti laisvi, o grėsmių iššūkių tikrai aplinkui daugiau negu pakanka. Turim būti susitelkę ir tai yra dar viena proga mums visiems pabūti kartu, pasidžiaugti šitą nacionalinę šventę ir būti susitelkusim, kaip sakiau, ir taip pat, žinot, kadangi esam nelabai didelė savivaldybė, tai dėl to ta tokia graži kooperacija. Alytaus rajono savivaldybės taryba kaip tik šiandien tarybos posėdėje priėmė sprendimą dėl prekybos alkoholiniais gėrimais ribojimo Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dienos paminėjimo ir Kaziuko Kermošiaus simne metu. Draudžiama prekiauti alkoholiniais gėrimais kovo 11 dieną nuo 8 iki 16 valandos. Yra sutarta komitete, ne viena matyt bus svarstoma. Tokius išplėstinius svarstymus darysim, švietimo kultūros ir sporto komitetas ir biudžeto komitetas planuoja, kviesim galbūt ir visuomenės atstovus, visuomenininkus, padiskutuoti tą temą, nes yra toks noras arba mintis, kad galbūt apskritai alkoholio atsisakyti per tokius renginius. Tai vagi, tai aš galvoju, kad iki kito posėdžio aš taip norėčiau, linkėčiau tarybos nariams komitetams, kad jie apsispręstų. Aš jau beveik viduje apsisprendęs, tačiau vis tiek man dar tam tikrų yra neaiškumų. Tikiuosi, kad po diskusijos jau tas taps visiškai aišku. Nežinau, ar mes eisim visiškai tokiu keliu kaip Lazdijai, bet visko gali būti. Tiesiog ką be kalbėti, bet prieinamumas alkoholio jisai vis tiek skatina vartojimą. Tas ypač neramina, kada ateina jaunimas ir... Aš taip galvoju, kad nuo to šventė nenukentės, jeigu vienas kitas veikėjas neteis tas, kuris labai mėgsta alų. Kermošiai bus galima įsigyti įvairių dirbinių bei rankdarbių. Prekybininkai atvyks iš įvairių miestų bei rajonų. Viktorija Ražukaitė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Alytaus rajono Genių kaimo ūkininkui neprižiūrėjusiam gyvulių vis tik iki pirmadienio leista pasitaisyti. Taip nusprendė šiandien rajono savivaldybėje susirinkusi ekstremalių situacijų komisija. Ūkyje lankėsi kolegė Daina Baranauskaitė.
Štai tokiomis sąlygomis auginama apie 100 galvijų Alytaus rajone Genių kaime. Galvijai klampoja per purvą, mėšlą, sustirę. Tiesa, šiandien ūkyje triūsė žmonės, jau atvežta pašaro, o vakar atvykę maisto ir veterinarijos specialistai nustėro, rado badaujančius gyvulius 5 kritę iš bado. Galbūt paieškot pašarų padėsim, kaip už tos pašarus bus atsiskaityta, tiesiog aptarim tokias detales. Jeigu pajausim, kad šitas projektas neina, jei žmogus to nesupranta, nes su aukštais išsilavinimais žmonės, tai yra kitas variantas, reiškia eiti į teismą ir per 3 dienas turi priimti sprendimą teismas. Paprastai savivaldybei pareigojama paskui tos gyvulius prižiūrėti, nes paskui apskundimo dar yra terminai. Maisto ir veterinarijos tarnybos viršininkas teigia, kad ūkininkas gavęs europinę paramą gal per plačiai užsimojo ir dėl prastos priežiūros bei aplaidumo nukentėjo gyvuliai. Esa ūkio savininkas ir jo sūnus prisipažino, kad pasielgė neatsakingai. Taip jis prisipažino ir motyvavo tuo, kad reiškia, jis turi 2 traktorius, kurie tą pašarus gali tuos rytinius vežti. Tai yra, 2 traktoriai buvo sugedę, tai vieną vakar pasitaisė ir tikrai prie mano iki pasidytas šėrimas. Kita gal tikrai dabar pasitaisys, nes ten siurblys, kas ten kuro yra. Jis, reiškia, nu, mus nevėja su lazda iš to, su mum bendrauja. Tai manau, kad reiškia, jeigu jisai toliau tai tas procesas vyks, kol su savivaldybės pagalba, mes čia gal pašarais, gal ūkininkai, kaimynai padės, ar bendrovė kokia stambesnė, jeigu jisai imsis, tai bandysim įsaut, nu nesinori kreiptis į tą teismą, ir, nes tada tikrai žmogų mes privesim prie bankroto. Nes jei teismas priims sprendimą juos likviduoti, tai reiškia likviduos ne pačiom didžiausiom kainom. Šiandien ūkininkas nebuvo itin kalbus, dėl šios situacijos kaltino lietų sugedusią techniką, o ir prieiti pakalbinti jį buvo sudėtinga. Aš aiškinau, kodėl įvyko. Kodėl įvyko? 2 savaitės apie techniką su mūsų buvo. Anot rajono mero, gerai, kad pilietiški žmonės pranešė apie šią situaciją, bet seniūnui ar socialiniam darbuotojui žinoti kiekvieną situaciją būtų per sunku. Dabar jau mes labai stipriai užsiėmėme su vaikais, su asocialiais žmonėm. Dabar dar pasirodo ir po tvartus turim visur laksnį tiesiog ir fiziškai, nu, ir valdininkai, ir benzinas, ir laikas, ir kaip dabar veterinarai, mes nu, jau visų tikrai nepajėgus galų galę nu, apeitai čia objektyviai gali nežinot, nes vienkime gyventi žmogus. Tai. Mes labai dėkingi, reiškia, tam skambučiui, tam žmogui, piliečiui, kuris paskambino, painformavo. Nes jeigu tas procesas, jei mes nebūtum įsijungę, tas procesas būtų tęsęsis dar, sakysim, keletą dienų, tai ten būtų mažai kas, reiškia, nu iš tų gyvulėlių gali ir likę. Nes žinot, be pašaro gyvūnas kiek gali būti. Ūkininkas ateinantį pirmadienį rajono savivaldybė ir Alytaus maisto ir veterinarijos tarnybai turi pateikti priemonių planą, kaip prižiūrės gyvulius iki ganimo pradžios. Priešingu atveju maisto ir veterinarijos tarnyba kreipsis į teismą dėl gyvulių priverstinio likvidavimo. Už gyvulių nepriežiūrą ūkininkams gręsia solidžios baudos. Daina Baranauskaitė, Darius Mincevičius, Dzūkijos televizija. Mėly vairuotojai, valstybės įmonės regitra Alytaus filialas ragina jūs nelaukti paskutinių dienų ir jau dabar suskupti pasikeisti seno pavyzdžio papirinius laminuotus vairuotojo pažymėjimus naujais. Senųjų galiojimas baigsis 2017 metų vasario 3 dieną. Paskaičiuota, jog per mėnesį tokius pažymėjimus turėtų pasikeisti per 18 tūkstančių šalies gyventojų. Deja, sausio mėnesį tai padarė tik per 5 tūkstančius vairuotojų, nedaugiau ir vasarį. Taupykite laiką ir išvenkite didelių eilių metų pabaigoje. Keiskite dabar, kai didelių eilių nėra. Būsime dėkingi už supratingumą. Na, o kriminalų rubriką pristatys mano kolega Aivaras Juškevičius. Kovo 9 dieną apie 14 valandą Alytuje namuose vyras gimęs 1974 metais smurtavo prieš savo motiną. Įtariamasis uždrytas į areštinę. Kovo 9 dieną apie 10 valandų 30 minučių Alytuje naujojoje gatvėje vyras iškrito iš sunkvežimio priekabos ir susižalojo. Vyriškis perduotas medikams. Dėl sužalojimų paguldytas į Alytaus ligoninę. Apie 16 valandą Druskininkuose vyras gimęs 1982 metais smurtavo prieš sutuoktinę, įtariamasis sulaikytas ir uždarytas į areštinę. Tą pačią dieną apie 13 valandų 15 minučių Lazdijų rajone Rūdos kaime namuose rastas moters kūnas su kraujosruvėmis galvos ir kojų srityse, aplinkybės tikslinamos. Dėl visų šių įvykių Alytaus apskrities vyriausiame policijos komisariate pradėti iki teisminiai tyrimai.
Alytaus apskrities vyriausiame policijos komisariate atliekamas tyrimas. Kovo 1 dieną apie 18 valandų 40 minučių Alytuje į Pulko gatvę esančią kavinę atėjęs vyriškis užsisakė gėrimų ir pasišalino už juos nesusimokėjęs. Žmonės pažįstančius užfiksuotą asmenį ir galinčius nurodyti jo anketinius duomenis. Policija prašo pranešti Alytaus policijos pareigūnams telefonu 8315-55796 arba bendruoju pagalbos telefonu 112. Aivaras Juškevičius, Darius Mincevičius, Dzūkijos televizija. Alytaus centro futbolininkai sutriuškino svečius iš Vievio, bei pateko į Lietuvos salės futbolo taurės finalinį ketvirtą. Naujasis Alytaus apskrities salės futbolo čempionas FK Centras nesuklupo ir Lietuvos futbolo salės taurės turnyro ketvirtfinalyje. Nors savo arenoje alytiški priėmė salės futbolo A lygos pajėgiausių komandų ketvirtukių priklausantį Vievio žiedą, tačiau priešininkus alytiški nugalėjo rezultatu 9-2. Pirmąjį įvartį 15 minutę pelnė Darius Cibulskas. 25 minutę centro pranašumą padvigubino Rolandas Karčiamarskas. 29 minutę trečiąjį įvartį pelnė Kęstutis Miglinas. Na, o jau po minutės kelinį rezultatyviai baigė Martynas Biržinis. Antrąją ketvirtfinalio mačo dalį 33 minutę įvarčių pradėjo svečiai. Andžej Romeiko rezultatą sušvelnino iki 4-1. Tačiau jau po 3 minučių Martynas Biržinis atsakė dar vienu įvarčiu. O dar po minutės Mindaugas Trauka persvarą padidino iki 5 įvarčių. 43 minutę dar vienu tikslu smūgiu atsakė Andžej Romeiko, bei taip sušvelnino rezultatą. 55 minutę centro persvarą vėl augino Rolandas Karčiamarskas. O 58 minutę savo trečiąjį įvarčių tai pelnė Martynas Biržinis. 60 minutę paskutinį tašką ketvirtfinalį padėjo Mindaugas Trauka, kuris įmušė 9 komandos įvartį. Pačios pergalės alytiškai pateko į Lietuvos salės futbolo taurės finalinį ketvirtą. Jame taip pat dalyvaus Klaipėdos universiteto komanda, kuri iš kovos dėl taurės pašalino kitą aukščiausios lygos komandą, Kaišiadorių Savingę. Aivaras Juškevičius, Dzūkijos televizija. Tai tiek žinių šiandien ir šią savaitę Dzūkijos televizijos žiniose. Po jų kaip įprastai informacija apie orus. Turiningos nepriklausomybės dienos ryt ir gero savaitgalio. Viso geriausio. Rubrika remia Kristalų namai grožis, sveikatingumas, pažinimas. Gero oro jums linki šeimos restoranas Carpe Diem. Rubrika remia su mani TV, naujos kartos Seagate televizija. Sinoptikai žadėjo kartėjant ilgai savaitgalį vyraus gana šilti orai. Penktadienis lėgis pamažu kils, naktį dar prognozuojami krituliai, daugiausia rytiniuose rajonuose. Diena šalyje žymesnių kritulių jau nenumatoma. Rytą vietomis formuosis plikledis, vėjas aprims. Temperatūra mažai skirsis nuo praėjusios dienos. Šeštadienį orus mūsų šalėliams artėjantis nuo Skandinavijos anticiklonas. Kritulių tikimybė maža, nusistovės ramus su nepastovios krypties silpnu vėjo orai. Diena tarp debesų švies saulė. Sekmadienio dieną vėl daug kur prognozuojami krituliai, daugiausia nedideli, bus truputį vėsiau. Artimiausią naktį Alytuje ir Vilniuje bus 2, Kaune ir Klaipėdoje 1 laipsnis šilumos. Penktadienio dieną Alytuje ir Kaune termometro stulpelis pakils iki 5, Vilniuje ir Klaipėdoje iki 3 laipsnių aukščiau 0.